Ir kaip dabar, apšilimas, taip? Apsirengimas ir apšilimas. Pas save priimti ir matyti tikrai buvusias žvaigždės visiems yra malonu. Labą dieną, Radviliškį. Ne tik tai šitie žmonės stovės ir žiūrės ir mes matysim, kad tarsi jų yra čia daug, bet jie turi būti nerealiai garsus, taip kad nieko daugiau nesigirdėtų, tik tais žmonės. Gerai, gerbėmėjai, svarbiausias jūsų šiandienos dalykas yra parodyti tai, kad Radviliškis yra pats kiečiausias miestas Lietuvoje. Reiškia, Radviliškis, jūsų komanda, pelno taškus, nežinau, darykit, ką norit. Kriokit, rėkit, švilpkit, draskykitės, darykit špagatus, saltus, ką norit, nesvarbu. Gerai. Kas turi atsitikti su žmogum, kad taip stipriai triukšmaus? Nieko neatsitikti, pradėl, kad šiandien už puikus, puikų henkį. Jo, paskui žiūrėsit tas brūsų. Bet žiūrėkit, pats peržengit liniją truputėlį, viskas gerai. Linkėjimai mano draugiai, labą dieną. Tik dėl jūsų pradėl, iš šitų nezomas pateikti. Tik dėl jūsų. Labas, Radviliškiečiai, dar kartą. Labas, labas, labas. Bet mes norime susipažinti su šiuo miestu, kuris mus labai svetingai sutiko. Vietovė yra itin turtinga savo gamta. Čia stūkso 10 draustinių, 8 saugomų parkai. Plyti tūkstančiai hektarų, miškų ir durpynų. Radviliškis užaugino garsių, Lietuvai nusipelniusių žmonių. Operos solistą Vytautą Juozapaitį. Aktorių Vytautą Tomkų. Dvasininką, tėvą Stanislovą. Šiandien Radviliškyje didžiulis judimas, gausus miestelėnų būrys. Atvyko palaikyti geriausios Radviliškio krepšinio komandos. Mazas Blažys ir komanda Auridano. Numeris 8 Rytis Grikaitis. Tada duokis mažesnių mum duokit. Numeris 7 Aivaras Gudavičius. Šitas mažas, bet plasus. Numeris 5 Linas Krivickas. Ir ponai ir ponios dėmesio, tie, kuriuos mes puikiai pažįstam, legendos Vaidas Pauliukėnas, daugkartinis LKL ir BBL bronzos medalių legendės. Visų bronzos medalių turi tiek daug, kad nėra kur dėti. Mindaugas Žukauskas, daugkartinis Lietuvos Slovenijos ir Italijos čempionas, supportas ir Europos taurės laimėtojas, NBL, Eurolygos ir Europos čempionas, Petraitis, daugkartinis LKL ir BBL bronzos medalių laimėtojas. Ir Radviliškis pasitinka Donatas Lanina, Lietuvos Lenkijos ir neslėpkim Europos čempioną. Mene sveiki, dėkojame už gražų pasitikimą ir aš suprantu, legendos bus triuškinamas šiandien. Be abejo. Bent jūs turi daugiau fanų. Taip turėtų būt, nors jie ir šiauliečiai, bet šį kartą nepasigailėsiu. Moneta. Radviliškiečių pinigai, legendų herbas. Pinigai! Vadinasi, pradeda Radviliškiečių atstovai. Vienas, du, trys. 7 minutės nestabdomo laiko, o su manim mano puikiosios mergaitės šokėjos. Gerai, aikštelė, opa! Numeris 8. Rytis Grigaitis, daug žadantis prasiveržimas. Beje, matėm, kaip jie šiandien atrankojo, sudorojo savo varžovus. Kietas riešutas. Donatas Lanina. Pamatė, kad gynyba yra, hopa, pirmoji ataka, kurią rezga legendų. Manau, kad reikia pradėti su pradžiu, Mindaugas Žukauskas. Europos čempionas, 10 metų praėjo yra to laiko.
Vaikas, Vaidas Borunėnas. Legendos persveria rezultatą savo naudai. Minutė 15 sekundžių. Aš nieko nesiskundžiu, minutė 15 sekundžių liko. Kažkas nutiko. Legendos laimi. Oi. Nebegaliu ten, dėl jos kartikį gerbėmėjai žiūrovai. 55 sekundės. Rezultatas 3-2. Legendos pirmauja. Futbolo rezultatas nevelka šiandien. Čia, radviliškiečiam, žiūrėkit, kokie klaidinantys judesiai. O na, įsimetam toliau. Vyrai, mes turim Nu kaip, buvo ir lengviau, buvo ir sunkiau, bet iki finalą daėjom. Buvo ir sunkių varžybų, buvo ir lengviau, bet šiaip nugalėjom gan nesunkiai. Neturėjom... Finale, didžiajam finale su legendom neturėjom didelę nuovargę, tai ne dėl nuovargę pralaimėjom. O kokias priežastys vis dėlto buvo? Nu, vis dėlto jie žaidėm su krepšininkais, ne su vairuotojais, ne su vadybininkais, o ten ir profesionalai. Tai smagu buvo mums pabūti aikštelį, pasigalinėti su jais ir pamatyti iš tikrųjų kaip žaidžia rimti krepšininkai. Tikras žolinis vainikas pradėtas austi čia mūsų gražioje miesto aikštėje. Aš dėkoju visoms šitoms bendruomenėms, jų pirmininkams ir visiems padėjėjams, kurie pradėjo šitaip gražiai padaryti, išausti šios nuostabius, puikius, rudeninius kilimus, kurie tikrai atspindi žolinės vainiką. Sveikinu visus ir paprašysiu įteikti padėti mūsų merą. Sidabravo kultūros namų kolektyvui. Ingridai Glatkieniai, Pavartyčių kultūros namų vadovei. Šeduvos neįgaliųjų draugijai, pirmininkė Romvalda Pranskietienė. Šeduvos lopšelio darželio kolektyvui, direktorė Daivas Taškūnienė. Organizatoriai sako, kad šitas kilimas yra itin gražus.
šventąją žolinės vainiko šventinę ugnį prašytume uždegti Šeduvos miesto šeimininką seniūną Kostą Dočkų. Žolinis vainikas pas mus Šeduvoje jau virš 15 metų. Tai yra tradicinė šventė, kuri prasideda bažnyčiai šventomis mišioms. Paskui persikeliame į miesto centrą, ten gėlių kilimai, ten mes švenčiam, šokam. Paskui eisena į miesto parką, kur vyksta pati didžiausia kapelų šventė. Kapelos suvažiuoja pas mus iš visos Lietuvos tradiciškai kiekvienais metais. Ir kapelų muzika ir ši šventė, žolinė šventė, toks pasidaro kaip ir žolinis vainikas, susipina su derliaus nuimimu, su gražiu rūdieniu, su gražiomis gėlėmis, kur mes savo mieste jų auginame labai, labai daug. Vyksta šokiai, vyksta žaidimai, vyksta prekyba. Ir mes, geriausius žmonės, geriausias bendruomenės, kaimo bendruomenės, geriausias sodybas, įvertiname šio šventės progą. Ir šiandieną mes jas visas pagerbėme, apdovanojame, įteikėme daug rudeninių gėlių, įteikėme suvenyrus, mums tai smagu ir patys žmonės džiaugiasi ir patiems kitiems metams vėl ruošiamės šitai šventei. Kadangi gėlytės auginti, reikia sėklas nuimti, reikia jas džiovinti, ruoštis, kad vėl miestas sekančiais metais pražystų nuostabomis lietuviškomis spalvomis. Labai gerai. Sudėkėm galimybę, kad padėkoti galbūt ar žmonėm, ar kokiom organizacijom, kas padeda jums organizuoti šitą šventę. Šitą šventę mums padeda organizuoti seniūnijų daugiausiai kultūros darbuotojai. Izolina su visu savo kolektyvu. Taip pat padeda kaimo bendruomenės, kurios padaro labai nuostabius žiedų kilimus. Prisideda seniūnaičiai, be abejo prisideda verslininkai, prisideda viso miesto patys geriausi žmonės ir parodo, ką jie sukūrė gražiausia per visus metus. Lai ir iš svečių, atvažiavo ir iš Biržų, mačiau, ir iš Mažeikių. Iš kur tie svečiai, iš kur jie sužino, kaip jie čia atvažiuoja? Pas mus, kaip minėjau, suvažiuoja iš visos Lietuvos. Kadangi mes turime kapelą Užuovyje, tai mainų pagrindų mūsų kapela važiuoja į Biržus, važiuoja į Kelmę, važiuoja į Kėdainius, važiuoja į Pagėgius ir taip toliau, taip toliau ir taip toliau. O ten koncertuodami to krašto žmonėms pasikviečia to krašto kapelas. Ir jos mielai pas mus per žolinis vainiką atvažiuoja. Šiemet mes jų turime virš 8. Tokie vyksta gražus mainai. Bendradarbiavimas tarp įvairių kraštų Lietuvos. Tokia tradicija pas mus. Ir palinkėjimą. Žolinis proga norėčiau visiems miesto gyventojams, kaimo gyventojams, visoms bendruomenėms, artėjant rudeniui palinkėti, kad nuimtų derlių, kad metai būtų geri, kad nebūtų daug lietučio, kad būtų geros sveikatos, ir kad visada, kaip ir šiandieną, šviestų saulutė, kad jie būtų stiprus, linksmi, tautiškai nusiteikę, kaip ir šiandieną, kaip ir šį vakarą.